Pradėsim nuo maldų. Om Ajnanatimrandhasya Jnananjana-shalakaya Chakshurunmilitam Yena Tasmai Sri Gurave Namaha. Vandeham Sri Guror Sri Yuttapadakamalam Sri Gurun Vaishnavanscha Sri Rupam Sagrajatam Sahagana Raghunathanvitam Tam Sajivam Sadvaitam Savadhutam Parijana Sahitam Sri Krishna Chaitanya Devam Sri Radha Krishna Padan Sahagana Lalita Sri Vishakhanvitanscha. He Krishna Karuna Sindho Deenabandho Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostute. Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhanusute Devi Pranamami Hari Priye. Namo Mahavadanyaya Krishna Prema Pradayine Krishnaya Krishna Chaitanya Namine Gauratvise Namaha. Panchatattvatmakam Krishnam Bhaktarupa Swarupakam Bhaktavataram Bhaktakyam Namami Bhakti Shaktikam. Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Srivasadi Gaura Bhakta Vrinda. Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. Janmadhyasya tonvayaditaratas Charthe subhigyasvarat Tene Brahma Hridaya Adikavaye Muyanti Yat Surayah Tejo Vari Mridam Yatha Vinimayo Yatra Trisargo Mrisha Dhamna Svena Sada Nirasta Kuhakam Satyam Param Dhimahi. Narayanam Namaskritya Naram Chaiva Narottamam Devim Saraswatim Vyasam Tato Jayamudhirayet. Swasti astu Vishwasya Khalah Prasidatam Dhyayantu Bhutani Shivam Mithodhiya Manasya Bhadram Bhajtadadokshaje Avishyatam No Matirapyahetuki. So, welcome again to this evening's discourse on So the Soul Will Be Happy. Sveiki, vėl atvykę į šio vakaro pasikalbėjimą tema, kad siela būtų laiminga. So I'm happy to speak about the happiness, and I hope you also get some happiness out of it. Laimingas ir aš, kad galiu pašnekėti apie laimę, tikiuosi, kad ir jūs pasidarysit kiek laimingesni. So before I speak, I want to ask one question to you. Questions make people alert. Prieš pradėdamas šnekėti, norėčiau užduoti jūs vieną klausimą, nes klausimas kažkaip išjudina, priverčia susikaupti. Sometimes also scared. O kartais net išgąsdina. So if I ask you that please bring me some chicos, what will you do? First translate. They're looking at you. What's chico? I have no idea. That's why I'm asking. Just transliterate. Jeigu aš paprašysiu jūsų atnešti man šiek tiek čikūdų, ką jūs atsakysit? So what will you do?
If I ask you, please get me some chiku. I will ask what is this chiku. Jeigu aš paprašysiu atnešti man 2 čikudą, ką jūs padarysit? Pirmiausia, aš paklausiu, kas tas čikudas yra. Right? This is the most obvious question. You will ask, Yeah. what is a chiku? Because you don't know what is a chiku. Chiku is a fruit which grows in India. A, It's very sweet. Akivaizdu, kad pirmiausia teks užduoti šitą klausimą, o kas tas čiku? Tai toks vaisius, kuris auga Indijoje, jis geras vaisius, ragavau, saldus. It's not available anywhere except in India. That's why I chose this name. Jo niekur kitur nerasi, tik Indijoje. Jo neeksportuoja, todėl ir parinkau šitą pavadinimą. So in the same way, we want happiness, right? That's the topic. When the soul be happy or we be happy. Now, Taip ir mes visi norim laimės. Norim, kad siela būtų laiminga. now I don't know what is happiness. Tačiau kas toji laimė? Aš neturiu supratimo. And you want me to speak on happiness. So first I want to know what is happiness. O jūs norit, kad aš jums papasakočiau apie laimę, bet apie tą laimę aš nieko nenuteikiu. Tai pirmiausia, paaiškinkit man, kas ji yra. Because I don't know what is happiness. And if I don't know, how can I talk? So please tell me what is happiness. Taigi, kas yra laimė, aš nežinau. Jeigu nežinau, ką aš galiu pasakyti. Tai pirmiausia, paaiškinkit man, kas toji laimė. Jis nejuokavo. It's not a very happy question. Atrodo, klausimas laimės kol kas nesuteikė, tiesa? So what is it? We want happiness. Just like I want chiku, I have to know what is chiku. If I don't know what is chiku, how will I get it? Taigi, pirmiausia, turim išsiaiškinti, kas toji laimė, tiesa? Kaip ir su to čiku. Kol nesuprasiu, kas čiku yra, iš kur man jį paimti. So I want happiness, I have to know what is it. If I don't know what is it, I may get something else. Right? I may get apples and think this is a chiku. So I may get something else and think this is happiness. Taigi, kol nežinau, kas yra laimė, kaip galiu ją patirti. Pavyzdžiui, aš noriu to čiku, bet kas tai yra, nežinau. Man kažkas pasiūlo obuolį ir aš manau, kad gal tai yra čiku. So, if I don't know it very clearly, and this is an example I am giving, it may sound like a joke, but you may buy lemons and think it's chiku, but it's not. Lemon is sour and chiku is very sweet. So in the same way, if I don't know what is happiness, and I try for it, and I get something and I think I'm happy, but I may not be actually. So I'm in trouble. Pavyzdys akivaizdus. Jeigu aš nežinau, kas yra čiku, man, pavyzdžiui, gali pasiūlyti ne tik obuolį, bet ir citriną. Ir skonis visai kitoks. O čiku yra saldus. Taip ir su laimė. Jeigu aš nežinau, kas tai yra, tačiau kažką patiriu, gal net panašaus į ją, aš galiu manyti, kad tai laimė. Bet tai dar ne faktas. Todėl pirmiausia reikia išsiaiškinti, kas toji laimė yra. So is it a valid question I'm asking? Taigi, aš jūsų klausiu, ar tas mano klausimas yra pagristas, protingas? It's a very important question because we work our whole life to be happy and without knowing what is it. Šis klausimas svarbus, nes mes visą gyvenimą triūsiam, kad tą laimę pasiektumėm, tačiau nežinom, kas ji yra. It's quite strange. Ar nekeista? Long ago, there was a very great sage in India. His name was Maitreya. Prieš daug amžių, tūkstantmečių, Indijoje gyveno didis išminčius vardu Maitreya. Anybody heard the word Maitreya? These days there is a lot of talk about Maitreya. I don't know if you know this, but Maitreya is supposed to be living in south of London now.
Yeah, you can actually Google it and you will find it. I'm serious about it. A lot of people who are following it and they believe it. So he's going to save the world after 2012, 21st December. Šitas vardas dabar labai populiarus. Turbūt daugelis jį girdėjo, Maitreja. Jeigu įsivesite į Google šitą žodį, tai gausit atsakymą, kad dabar Maitreja gyvena kažkur į pietus nuo Londono ir laukia savo valandos. Po 2012 metų gruodžio 21 dienos, kai ateis pasaulio, turi ateiti pasaulio pabaiga, eilinį kartą. Jis tą pasaulį jums ir išgelbės. Ir visi šito laukia. Daug kas šito laukia. Yeah, you just put Maitreya, Maitreya in google.com and you'll get thousands of pages. Pamėginkite įsivesti šitą žodį Maitreja į Google ir gausit tūkstančius puslapių informacijos. So anyway, I'm talking about the real Maitreya. I don't know about the South London Maitreya. So he was living in the Himalayas. Very great size, very learned person. He also studied from Lord Krishna. And another very scholarly person approached him as a student. His name was Vidura. Taigi aš kalbėsiu apie tą tikrąjį, pirminį Maitreją, apie tą, kur iš pietų Londono aš nelabai ką žinau. Pasakosiu apie tą tikrąjį Maitreją, kuris gyveno prieš 1000 metų Himalajose. Jis buvo labai mokytas išminčius. Ir jį susirado kitas, labai irgi žinomas išminčius ir raštų žinovas Vidura ir pasiprašė leisti būti jo mokiniu. So when he met him, he asked the sage Maitreya one question. He asked many questions, but one of the very first questions he asked was, Sukhaya karmani karoti loke, natat sukham manyaduparanam va. He said that people are working for happiness, even at that time, not only now. But they don't get happiness, and they also don't get free from suffering. Why is that? This was a very nice question he posed to him. Taigi, kai Viduras sutiko Maitreją, tai vienas iš pirmųjų klausimų jis uždavė begalę, bet vienas iš pirmųjų buvo, kad šita sanskrito šloga, kurią ką tik pacitavo, buvo būtent toks klausimas, kad žmonės vargsta dėl laimės, tačiau tos laimės taip ir nepasiekė. Ne tik laimės nepasiekė, bet net ir iš kančių nesugeba išsivaduoti. Kažin kodėl. Klausimas labai protingas. So he gave a very long reply to this, and I will speak some of those points on that, because he explained what is happiness and why people don't get happiness and how to get it. Taigi pasirodo, kad žmonės vargo dėl laimės ir tais laikais, ne tik dabar. Ir atsakymas į šitą klausimą buvo labai ilgas, aš jį kažkiek jau išdėstysiu po truputį, bet pradėjo jis atsakyti, ta prasme, prasideda tas atsakymas štai ko. Once there were two men, they were sitting together over a cup of coffee and they were talking with each other. Kartą sėdėjo du žmonės prie kavos puodelio ir šnekėjosi. And the talk was about happiness. Šnekėjosi apie laimę. So one of them was telling to the other one, you know, I did not know what happiness was until I got married. Ir vienas iš jų pasakė kitam. Žinai, aš supratimo neturėjau, kas yra laimė, kol vedžiau. There is something more to his statement. He says, I did not know what happiness is until I got married, but then it was too late. Čia dar ne visa frazė. Visa frazė būtų tokia. Aš nežinojau, kas yra laimė, kol vedžiau. Bet tada jau buvo per vėlų.
So we better know it before it is too late. Taigi geriau išsiaiškinti, kas yra laimė, dar prieš tai, kai pasidarys per vėlu. So happiness is a feeling, and feelings are experienced in mind. So it is a type of feeling which is experienced through the mind. Whenever you feel any happiness, it is not that your hand is happy. You say, well, today I touched cake and my hand was very happy. Don't say that. Laimė tai yra tam tikras jausmas, kurį mes patiriame protu, psichika. Tas man yra plati savoka, bet, sakykime, protu. Mes juk nesakom, pavyzdžiui, kad mes nepatiriam tos laimės kokią nors kitą kūno dalim. Neįmanoma, pavyzdžiui, pasakyti, kad šiandien aš pabandžiau pirštais paragauti nuostabaus torto. Man jis taip patiko, aš buvau tiesiog laimingas. So happiness is something which is felt in the mind. Taigi tą laimę mes pajuntam viduj, savyje, protą. It is a type of feeling, just like we feel something hot, something cold. If you touch something like ice, you feel cold. Touch fire, you feel hot and burnt. So it is a feeling which happens in the mind. Similarly, the opposite of happiness is suffering, that is also in the mind. Taigi tas laimės pojūtis mes jį išgyvenam protę. Jis panašus į tą pojūtį, kurį mes patiriame, pavyzdžiui, prisilietę prie šalto paviršiaus, pavyzdžiui, tarkim, ledo, arba prie karšto paviršiaus, prie ugnies, kažko panašaus. Tuos pojūčius mes patiriam išoriai, o šitą pojūtį mes patiriame viduj, protą. So basically we have only two types of feelings. All the feelings which we have, they can be divided into two groups. Feelings which we like and feelings which we don't like. Taip pat mes patiriame ir kančią. Iš tikrųjų visus mūsų patiriamus pojūčius ir jausmus, emocijas galima suskirstyti į dvi rūšis. Vieni tai tie, kur mums patinka, o kiti, kurie nepatinka. So that feeling which we like, that is what we call as happiness. Taigi pojūtis, kuris mums labai patinka, labiausiai patinka ir vadinamas laimė. So feelings are something which we experience, and what we experience is difficult to define to other person. It has to be experienced. But still I am giving definition. Tuos jausmus, kuriuos mes patiriam, labai sunku perteikti kitam žmogui. Jis pats turi juos patirti, pats turi išgyventi, bet aš vis tiek pamėginsiu kažkaip apibrėžti. But these feelings which we like or the happiness which we prefer to have, it is of various types. It's not just one type of happiness. Tačiau laimė, kurią patiriame, būna labai ir tie pojūčiai, kurie mums patinka, būna labai įvairūs. Laimė tai ne visiškai vienalytis, vienareikšmis jausmas. So usually we can define or categorize happiness in three groups. Paprastai tą patiriamą laimę galima skirstyti į tris kategorijas. Number one, spiritual happiness. Pirmoji tai dvasinė laimė. Number two, impersonal happiness. Antroji tai tokia neasmeniška, nuasmeninta laimė. And number three, material happiness. Ir trečioji tai materiali laimė. So these are the three types of happiness which are possible. Although we do not experience all of them, but I will speak on them. Taigi, laimė gali būti trijų pagrindinių rūšių. Gal ne visiems, ne visada pavyksta jas patirti, bet aš apie tas tris rūšis pašnekėsiu smulkiau. Because if we want happiness and if there is various type of happiness,
we should know and then decide which one we want. Just like you want to buy milk. So milk is also various types. So you have to know that and then you have to know which one you want. Taigi, jeigu jau tos laimės yra įvairios rūšys, tai reikėtų pasistengti išsiaiškinti, kokios tos rūšys yra ir išsiaiškinti, kurios būtent mes norim. Panašiai kaip jeigu jūs norit nusipirkti pieno, o pieno būna įvairių rūšių, tai reikėtų prieš perkant išsiaiškinti, kokio būtent pieno mums reikia. This one real story comes to my mind. Once one professor was invited in Heidelberg University in Germany for some conference from India. Prisimenu vieną tikrą istoriją, kuri dabar tiesiog atėjo į protą, į galvą. Tai kaip vieną profesorių iš Indijos pakvietė į konferenciją Heidelbergo universitete Vokietijoje. So he came and he was staying in a hotel and he attended the program daytime. In the evening, after dinner, he was in his room and then the room service man came and asked that would you like to have some tea or coffee or something. Profesorius dieną praleisdavo konferencijoje, o vakare po vakarienės ar pietų vėliavų jis liko kambarį ir atėjo kambarinė ar kambarinis ir paklausė, gal jūs norėtumėt ar kavos ar arbatos. So he said, no, I don't want tea and coffee because to drink tea and coffee before sleeping is a trouble. You won't be able to fall asleep. Best thing is to drink milk. In India, we drink milk before going to bed, and Ayurveda also recommends that. So he said, I would like to have a cup of hot, pure milk. Bet jis atsakė, kad ne, ačiū, nei arbatos, nei kavos nenoriu, nes jau ruošiuosi ilsėtis, koks ten miegas, prisigėrus kavos, geriau atneškit man pieno puodelį, tiesiog karšto gryno pieno. Nes Indijoje mes pripratę vakare prieš miegą išgerti pieno. Ir Ayurveda šitą rekomenduoja. So he noted down, he went to the kitchen and he said that phone number so and so wants a cup of hot, pure milk. Taigi tas, sakykim, kambarinė. Išleido į virtuvę, perdavė raštelį, kad tokio ir tokio kambario gyventojas nori gryno karšto pieno. So now this guy in the kitchen, the cook, he was in trouble. Because he has never heard of pure milk. He knew that there is homogenized milk, pasteurized milk, vitamin D milk, lactose-free milk, low-fat milk. But he didn't know what is pure milk. So he was saying, what, pure milk? Ir virėjas apačioje pasimetė. Jis žinojo daugybę įvairių pieno rūšių, bet gryno pieno tarp jų nebuvo. Jis žinojo visokius ten homogenizuotas pienas, pienas su vitaminu D, pienas praturtintas kalciu, ten pienas sumažinant, reiškia, netoks riebus pienas ir taip toliau. Įvairių rūšių jis žinojo, bet gryno pieno jis nežinojo, kas čia per daiktas. So he didn't know what to do. So he went to the manager and he asked that this Indian guy is asking for pure milk, what is it? Jis nuėjo pas savo bosą ir pasakė, kad tas vaindas iš to ir to kambario nori gryno pieno, bet kas tai yra, paaiškinkit man. So manager said, you should know better than me, you work in the kitchen. If you don't know, how the hell I know? Administratorius atsakė, tu turėtum geriau žinot, tu juk virtuvėje dirbi, jeigu tu nežinai, iš kur aš galiu žinoti. So they didn't know what pure milk was and they felt very embarrassed that he is asking for a simple thing and we can't supply him. So finally they went to the professor and they asked him that what is this pure milk? Jie pasijuto labai nesmagiai. Kur tai matyta? Žmogus prašo paprasčiausių dalykų, jie negali susigaudyti. Ir galų gale jie pakilo pas tą patį profesorių ir jo paklausė, ar galit mums paaiškinti, kas yra grynas pienas? So this professor was also puzzled because he didn't understand what the hell are they asking. Pure milk is pure milk.
Čia pasimetė ir profesorius, jis nesugebėjo suprasti klausimų, ko jie iš jo nori, ko jie klausia, kas čia per velniava, ko jie klausia, kas yra pienas, ko jie klausia. Because in India we don't have this milk, this type of milk. We only have one type of milk, and that is milk. Nes Indijoje mes visų tų pieno rūšių net nesapnavom. Yra tik vienos rūšies pienas. Tiesiog pienas. So the problem is that in India, when you buy milk from this milkman, they can mix water in it. So all he was saying is that I don't want milk mixed with water. I just want straight milk. Tačiau Indijoje yra kita problema. Kai pieną išnešioja ar išvežioja pienininkai, tai kartais jie praskiedžia į vandenį. Ir profesorius tik norėjo pasakyti, kad jis nenori pieno praskiesto vandeniu, jis prašo gryno pieno. So similarly, we are looking for happiness, but happiness is of various types. And then happiness can also be mixed. It can be pure happiness, or it can be happiness mixed with some problem. Right? Taigi, kai mes ieškom laimės, mes irgi norim grynos, neskiestos, bet pasitaiko visokios, pasitaiko atmieštos ir su kančiom, ir su kažkokiom problemom. Ar netiesa? So you may eat cake, but inside there may be some little piece of sand. The cake is giving happiness, but the sand is giving some trouble to you. So this is happiness mixed with some problem. Pavyzdžiui, jums pakliūna skanus torto kąsnelis, bet jame žvirgždo gabaliukas, ar smėlio ten kokia smutelė. Mums tortas labai patinka, bet kai tarp dantų ima girgždėt smėlis, tai sukelia tam tikrą problemą. So let's first talk about number 3 type of happiness, which I call as material happiness. Pirmiausiai gal aptarkim tą trečios rūšies laimę, kurią pavadinau materialia. So material happiness also has 3 categories in it. There are first 3 types of happiness: spiritual happiness, impersonal happiness, and material happiness. And then material happiness also has 3 categories in it. Ta materiali laimė irgi būna trejopa. Laimė trejopa, kaip šnekėjom, dvasinė, ta beasmenė ir materialiai irgi galima suskirstyti į dar 3 rūšis. So there is number 1 type of happiness, which is although happiness, but it creates confusion and bewilderment and lethargy in the mind from the beginning to the end. Its outcome, and even while it is giving you some happiness, is to create some bewilderment in the mind. Ta pirmoji laimė, ji tokia apatiška, susijusi su apsvaigimu ir nuo pradžios iki pabaigos visą tą laiką, kol jūs ją patiriat, ji tokia yra bukinanti. Yesterday we had a talk in Klaipeda, and after the lecture when we came out, we saw one man lying on the road, and he was quite in bad shape according to us, but he himself was quite happy probably. There was a bottle lying next to him, and I think he had also urinated in his pants. So that is also one type of happiness. Vakar po lekcijos Klaipėdoj, jau taip į vakarą, išėjom į gatvę ir vos neužlipo man žmogaus, kuris toj gatvėj patogiai ilsėjosi. Mums atrodė, kad jo padėtis pasigailėtina, bet jis atrodė ganėtinai laimingas, išsišiepęs, ir dar beje šalia jo buvo tokia balutė charakteringa, nors kelnių jis nebuvo nusimovęs. So would you like happiness like that? He was happy. He was in his own world and not bothered about anything. So that is also happiness
And that's why I said that we have to know things very clearly. People also go for that. Otherwise, why so much liquor is being produced? Taigi kaip jums tokios rūšies laimė? Juk tai neabejotinai laimė. Jeigu jūs jo paklausit, kaip tu jautiesi, jis pasakys. Ir yra žmonių, kuriems būtent tokios laimės reikia, tai faktas. Kitaip, kur dėtųsi visos tos tonos svaigalų, kurias gamina pramonė. Kažkas juos vartoja. So people consume more liquor than milk. Šiais laikais žmonės suvartoja daugiau svaigalų negu pieno. So this is one type of happiness which creates illusion in the mind. It puts you in an altered state of consciousness. You take liquor, they take drugs, get intoxicated, they say, oh, it was so nice, I'm happy. Tai yra ta pirmosios rūšies laimė, kuri apkvaitina ir nuo pradžios iki galo, ji tokia bukinanti. Tačiau žmonės tokios laimės irgi laikosi. Jie prisigeria ar prisiryja narkotikų, kitokių kvaišalų ir sako, kaip smagu buvo. So this is a happiness which causes delusion and hangover, headache in the end. But people prefer this also. Ši laimė kelia tik tai iliuzijas, paklydimus, tai savęs apgaudinėjimas iš tikrųjų, kuris galų gale baigėsi pagiriom ir kančiom. Tačiau žmonės ir šitos laimės vaikosi. So what is wrong with this type of happiness? Taigi, ką mes turim prieš šitokią laimę? What is wrong? This is also happiness. That person will argue, well, I get free from stress, I become relaxed, I enjoy it. Taigi, kuo ji bloga? Nes tie, kas jos vaikosi, mums pasakys, o kas čia blogo? Ašgi patiriu pasitenkinimą, aš atsipalaiduoju, aš laimingas. Kas čia blogo? So this type of happiness is not desirable, at least for a rational thinker. Because this type of happiness is neither good for the body nor for the mind, and it makes us conditioned, it makes us dull, and it actually dulls our brain, our consciousness, our awareness, and then we become addicted to it. And once you become addicted to it, you become slave of it. And it's not just a question of happiness, but you have to have it. Tačiau protaujantis žmogus tokios laimės neturėtų vaikytis, nes ji mus pavergia, mus supančioja, mus atbukina ir paverčia mūsų aistros vergu, mūsų pačius savo aistros vergu. Tada mes jau tų kvaišalų grėbėmės ne tam, kad būtume laimingi, o tiesiog todėl, kad nebegalim susilaikyti, nebegalim pasirinkti. So this type of happiness actually puts us in forgetfulness of our own situation, our own condition. It's like becoming an animal. Basically he was lying there like an animal, like a dog will lie on the road, or a pig will lie, and that's how he was lying. He is a human being, but he has descended to the level of an animal. Šita laimė mus priverčia pamiršti savo paties prigimtį, savo gerąsias savybės. Iš esmės, jį paverčia mus gyvuliu. Tas žmogus, nors jis buvo žmogus, bet jis buvo nusiritęs iki gyvuliškos būklės, jis voliojosi visiškai kaip koks nors šuo. It is very interesting that human beings have the facility to choose 3 states of awareness. And they can have awareness like animal, descend to the animal platform, remain as human beings, or become divine.
And this is possible only in the human body, not in dog body, not in a fish body, not in a bird body. This human life has this special characteristic that you can elevate yourself, you can also degrade yourself, or you can remain wherever you are. Žmogaus gyvybės forma pažymėtina tuo, kad mes galime rinktis. Mes galim rinktis gyvulišką egzistenciją, kaip tas žmogus, galime gyventi, na, kaip žmogus tiesiog, kaip paprastai žmonės gyvena. Ir galim pasistengti, kad mūsų būtis taptų dieviška, šventa. Tas pasirinkimas nuo mūsų priklauso. Jokia kita gyvybės forma to pasirinkimo nesuteikia. Nei šunys, nei kokios žuvis, jokie gyvuliai, niekas daugiau negali šito rinktis, tik žmonės. So therefore this third type of happiness, this is not recommended because it is degrading oneself. After having the human body, human birth, we are degrading ourselves to the level of an animal. So that is not advisable. Taigi ta trečioji laimės rūšis, ta gyvuliška laimė, visiškai nepatartina, nes gavę žmogišką kūną ir turėdami tą pasirinkimą, daug geresnį pasirinkimą, mes degraduojame iki gyvulio. Tai pats prasčiausias iš visų galimų variantų. So then there is the second type of happiness, which comes by bringing our senses in the contact of sense objects. Vishayendriya sanyogad yattadagre mritopam pariname visamiva tatsukham rajasam samhi. So this is the happiness we get by sense objects. But this type of pleasure has characteristic that it is very pleasing in the beginning, but problematic in the end. The third type of happiness is problem from beginning to end. The second type of happiness is problem in the end. It looks nice in the beginning, so it is better than the previous one. Antroji laimės rūšį mes patiriame, kai juslės susiliečia su jutimo objektais. Ir kaip sakoma šiame posme, Sanskrito posme, kurį jūs pacitavo, šios laimės pagrindinis bruožas, pagrindinė skiriamoji ypatybė yra ta, kad pradžioje jie atrodo labai patraukli, o pabaigoje virsta kančia. Ta pirmoji laimės rūšis, ta bukinanti, apie kurią jau šnekėjom, jinai kankinanti nuo pradžios iki pabaigos. Tačiau antroji rūšis pradžioje atrodo saldi, tačiau į galą karsta. So in this second type of happiness, we are not losing our awareness, we are not degrading, we are not putting ourselves in delusion, but we are also creating problem by enjoying that object. The outcome is suffering. Antroji laimės rūšis jai nebūdinga svaigintis. Mes nevartojam, norėdami patirti antrąją laimės rūšį, visai nereikia svaigintis, nereikia tų kvaišalų kaip pirmojo atveju, mes neprarandam, nebūtina prarasti sveiką protą. Tačiau pabaigoje patyrę tą laimę, pabaigoje mes turime kentėti. So to give you an example, that suppose somebody has diabetes. So for a diabetic person, eating sweets is not healthy, it's going to create trouble. But such a person eats sweets, so he enjoys, he likes the taste, he's happy to do that. So it is giving happiness in the beginning, but the outcome is that this sweet is going to raise up the sugar level, and then he can have all kinds of trouble. His blood pressure can go high, it can affect his kidneys, affect his heart. So then he is going to suffer from that. Tarkim, diabetikas
kuriam gydytojai patarė nevartoti saldumynų, tačiau jis prie jų labai prisirišęs. Jis labai mėgsta saldumynus ir, tarkim, jis valgo tuos saldainius, kuriam nereikėtų vartoti, jo cukraus kiekis, jo kraujyje labai pakyla, dėl to prasideda problemos. Sutrinka širdies darbas, inkstų darbas, žodžiu, serija bėdų. And then the second problem with this type of happiness is that although you get it, but it is very temporary. It doesn't last very long. How much sweet can you eat? Even if you like it. Antra tos bėdos, antra pusė, kad tas malonumas, ta laimė, kurią patyrė prisivalgę saldainių, labai trumpalaikė. Kiek saldainių gali žmogus suvalgyti galų gale? And then moreover, as like a drug, it also makes us addicted to it. Although we may not call it addiction as one gets addicted to smoking or drinking, but this is also a type of addiction that after you have had that experience and you have suffered, and then when you are suffering, you say, well, I will never eat sweet again. But then when the pain goes and you become normal, then what happens? Then you eat again. And then you go through the same problem. And then you suffer. And when you suffer, you again say, oh my God, I will never do this again. But then you again get rid of the pain, whatever, take some injections or some tablets, some medicine. Then you become normal. Then your desire again comes to eat. And then you again eat. So you get into this cycle of enjoying for a short period. Enjoyment is not for a very long time, but suffering is for a very long time. Ir čia mes irgi patiriam tą pačią prisirišimo bėdą, kad kai mes tų saldainių prisivalgom ir jau ateina kančia, mes dievažėjamės, kad daugiau niekada. Tačiau prisiriem tablečių, ten kokią insulino injekciją padarom, tie simptomai praeina, mums vėl sukyla, grįžta tas senasis skonis, mes vėl prisivalgom saldainių, vėl pradedam kentėti, vėl prisiekinėjam savo, kad daugiau niekada taip nedarysiu ir vėl pradedam tą patį. Tas prisirišimas labai stiprus, iš jo ištrūkti sunku. So if you make a balance sheet of such type of happiness and suffering together, how much happiness you got and how much you suffered from this, then you will find that actually suffering is always much more. Not little bit, but few times more than the enjoyment you get. So ultimately you are a loser in the process. Jeigu jūs mintise pasversit, paskaičiuosit, kiek iš šitos patirties gavot malonumą, o kiek gavot skausmo, tai pamatysit, kad skausmo mes patiriam kur kas daugiau, gerokai daugiau, keliskart daugiau negu malonumo. Taigi šitas procesas, ta prasme, tokiu būdu mes nieko nelaimėsim. Therefore in Bhagavad Gita, Krishna, he gives advice. He says that an intelligent person should not work or strive, endeavor to get this type of happiness. He is not saying that one should not try to get happiness, but he is forbidding one. He is giving advice that please don't try this type of happiness. Bhagavad Gitoje Krishna sako, kad šitos laimės irgi nereikėtų siekti, nereikėtų vargti dėl jos. Jis laimės siekti jis nedraudžia, bet šitos būtent rūšies laimės jis patarė, dėl jos nesivarginti. So unfortunately, most of the humanity, there are only maybe few rare cases who do not come in this category. They are trying only this number 3 and number 2 type of happiness. Tačiau dėja, didžioji žmonijos dalis, išskyrus tam tikras išimtis, dažniausiai siekia būtent tos trečiosios ir antrosios rūšies laimės.
And their whole life therefore goes through this cycle of little enjoyment, big pain. And little enjoyment, big pain. Like if you make a chart, and you'll find little here, and then big suffering, and here, and then big suffering. This is what people are going through. Todėl visas mūsų gyvenimo ciklas, tai truputį laimės ir paskui daug kančios. Vėl truputį laimės, daug daugiau kančios. Jeigu brėšim diagramą, tai viršutinis taškas, viršutiniam taške mes laikomės trumpai, o apatiniam užtrunkam. Paskui vėl trumpai ir vėl užtrunkam apatiniam. Ir taip visą gyvenimą. So this is also not advisable. These two types of happiness all human beings should give up. They should not strive for these two types of happiness. At least if we are in our sane mind, if we are using our intelligence, we should never make an effort for these two types of happiness. But unfortunately we waste our time, our energy, our money only these two. Ir tai visiškai nepatariama. Jeigu mes šios rūšies laimę visiškai nepatariama, jeigu mes turime tiek sveikos nuovokos, tai turėtumėm tos antros ir trečios rūšies laimės visiškai atsisakyti. Nors dėja dažniausiai kaip tik ir jos ir vaikomės. Švaistom brangų laiką, pinigus būtent tokiems malonumams. So there is a third type of happiness, that number one, which I call as number one, because that is the one which should at least desire. There are other two types which I will speak. These three categories are from the third type of happiness, and the third one has three categories, and out of these three, please do not work for the last two, number 2 and 3. At least try for number 1. Taigi iš tos trečiosios kategorijos, iš vadinamosios materialios laimės, mes jau išnagrinėjom dvi laimės rūšis, du poskyrius tos materialios laimės ir pamatėm, kad jie niekam tikė. Tačiau ta trečioji rūšis, apie kurią dabar šnekėsim, tas trečiasis poskyrius materialios laimės, yra bent jau pageidautinas. So this number 1 type of happiness, this requires some effort. And the effort is to restrain one's senses and mind from sense objects. Ir ši rūšis reikalauja tam tikrų pastangų. Pastangų, kitaip tariant, tam tikros proto ir juslių disciplinos, susitvardymo. So this is actually the problematic part in it, because people in general do not want to control their senses or mind. Ir būtent dėl to kyla visos problemos, nes paprastai žmonės nemėgsta vargt, tramdydami kažkaip, varžydami save, bandydami sutvardyti savo jusles protą. In the other two types of happiness, one does not have to control one's mind and senses. As soon as you desire, you go for it. Of course, there are also a lot of problems. Always the object of sense may not be available, but at least you make no effort to control. If you have to control by force, by circumstances, that is another thing. So that's why people go for those other two types and not try the first one. Tos savitvardos problemos mes nepatiriam antro ir trečio malonumo, antros ir trečios laimės atžvilgiu. Kartais, aišku, mums neleidžia to malonumo, tos laimės patirti kažkokios objektyvios aplinkybės, nes, pavyzdžiui, neturim to, ko trokštam. Bet mes patys susivaldyti, susitvardyti nesistengiam. Todėl žmonės dažniausiai šitų malonumų ir vaikosi, nes jie nereikalauja vidinės savitvardos, nereikalauja susitvardymo. O ta pirmosios rūšies laimė šito reikalauja. So this first type of happiness, and this is the best of these three, this does not depend on anything external. Ir ta trečiosios rūšies laimė, kuri aukščiausia iš šitų trijų,
nepriklauso nuo išorinių aplinkybių. It does not depend on any external situation, external objects, or some external qualification. Nepriklauso nuo išorinių galimybių, nuo išorės objektų ar kažkokių kitokių sąlygų. This is a happiness which comes from within one's own self. Tai laimė, kuri kyla iš vidaus, iš mūsų prigimties. And because it comes from within own self and is not dependent on any specific sense object, it has no limitation in time, that you can only get it for a short period and then you will not get it. You can have it all the time. Kadangi nepriklauso nuo išorės objektų ir jokių kitų išorinių sąlygų, mes ją patiriam iš vidaus. Tai nėra ir laiko apribojimų. Jos niekas nevaržo, mes galim patirti ją visą laiką. And it also brings an end to your sufferings. Ir be to ji užbaigia mūsų kančias. All your suffering, whether they are physical suffering or mental suffering, will come to an end if you attain this happiness. Jeigu pasiekėme šią laimę, tai baigėsi visos mūsų kančios, ir fizinės, ir psichinės. And you will be happy always in all circumstances. Ir mes visomis aplinkybėmis visada būsim laimingi. The only difficulty is that you have to practice this, because we are not at that level. You have to attain that state of consciousness, that state of mind, and for that one has to perform some sadhana, some practice. Vienintelė problema tai ta, kad reikia dėti tam tikras pastangas. Ta laimė neatsiranda savaime. Mes turim dėti tam tikras pastangas, tos pastangos vadinamos sadhana arba praktika. So abhyasadarante atra dukhantam cha nigacchati. Yattadagre visameva pariname amritopamam tat sukham satvikam proktam atmendriya prasadam. This will bring an end to all your suffering and it will give satisfaction to your mind, to your senses, to yourself, everything. You will be just very peaceful and satisfied person. Ši laimė pabaigia visas mūsų kančias ir atneša pasitenkinimą protui, juslėms, mūsų prigimčiai. Mes pasidarom tokie tiesiog visko patenkintas, laimingas žmogus. So this is the type of happiness which Lord Buddha was preaching. Because Buddha's whole philosophy was that everything is suffering. His one of the cardinal statement was Sarvam Dukkham Dukkham. Dukkham means suffering, everything is suffering. Būtent tokią laimę propagavo, skelbė Viešpats Buda. Vienas iš jo pagrindinis teiginys buvo, kad viskas yra kančia. So this type of happiness comes by concentrating your mind on particular object. And when you are able to do that, then the problems which mind creates through desires, you can get over. And there will be no hankering for sense objects because you will be satisfied from within. Šitą laimę mes pasiekėme, išmokę koncentruoti protą, išmokę koncentruoti mintis į tam tikrą objektą. Jeigu mums tai pavyksta, mes sugebam nugalėti savo paties troškimus ir tada ateina ta vidinė pastovi laimė. So in Bhagavad Gita, Krishna calls this as Brahma Yoga, Yuktatma, Sukham Akshayam Ashnuta. You got Akshaya or unending happiness. Of course, that is different than what Buddha is speaking. It's a different type of pleasure. That was number 2, which I was saying, the impersonal one. But in this one, there is no consideration of any god or
You just concentrate in mind, and if you are able to focus mind on anything, then your mind comes under your control. And when your mind is under your control, then your senses are under your control, and then you are master of your whole being, and you get a sense of satisfaction from that. Apie panašią patirtį kalba ir Krišna Bhagavad Gitoj. Ten šiek tiek kitas lygis. Ten iš tikrųjų šitam posme, kuris tavo kalbama apie tą vadinamą beasmenę laimę, tai šiek tiek kitas lygis. Bet principas labai panašus. Mes turim išmokti suvaldyti protą, sukaupti jį į tam tikrą objektą, suvaldyti protą ir jusles. Ir jeigu mes tą susikaupimą išlaikome, jeigu mūsų neišblaško mūsų troškimai, jeigu mes sugebam juos įveikti, tai atsiranda nuolatinis vidinis nepriklausomas nuo jokių išorinių aplinkybių pasitenkinimas. This is also a type of happiness which is similar to sometimes when musicians they may get happiness by becoming absorbed in some music, or some poets in the poetry, or in some other work of art. So you go into a certain state of consciousness, like we were talking about Florence the other day. So this is a type of pleasure which comes. It is also not spiritual pleasure, but it's just a pleasure which is not coming from any external sense perceptions. It just comes from within, from your own heart. Kai kurie patiria šitą jausmą, šitą vidinį pasitenkinimą, patiria, pavyzdžiui, gilindamiesi į muziką, arba į meną, į poeziją. Tai dar ne dvasinė patirtis, bet ji labai arti to, nes ji kyla iš vidinės būsenos, iš mūsų vidinės prigimties ir nuo išorės nepriklauso, jau suteikia mums laisvę. Because our inner being, what we call as soul or Atma, that by nature is free from any pain or suffering. The pain or suffering or disturbances, they come when we identify with our physical body. And then it is the physical body which undergoes certain changes and things it does not like, then we suffer from it. Mums ši laimė yra labai artima ir būdinga, nes iš tikrųjų mūsų ta dvasinė prigimtis, siela, jai kančia, skausmas, jai svetimi. Ji kenčia tik tai todėl, kad tapatina save su materialiu kūnu. Ir būtent materialus kūnas patiria skausmą ir kančią. Todėl, kai mes nustojam save tapatinti su materialiu kūnu, tai tie skausmai ir kančios baigėsi. So normally our mind is always bombarded with various sensory data from outside, and also desires, thoughts and feeling coming from inside, and therefore it is always in a disturbed state, sometimes more disturbed, sometimes less disturbed, but there is always some disturbance happening in the mind. Mūsų protą paprastai bombarduoja iš vidaus įvairiausi troškimai, iš vidaus kylantis įvairiausi troškimai, įvairios mintis, o iš išorės įvairūs išorinio pasaulio objektai, kurie gundo, taip sakant, mūsų jusles, mūsų jutimus. Ir šitaip bombarduojamas protas dažniausiai praranda ramybę ir mes nuolat jaučiam tą vidinę sumaištį. So our mind has one characteristic, that it can only think of one item at a time. It can pay its attention, its awareness, only on one object and not on too many. It can flicker from one to another quickly. When people talk about multitasking,
It's not that they're doing it simultaneously. Actually, the mind goes from one to another, and some people have the ability to do it very fast, and it looks like as if they're doing it together, but it's not. Protas turi vieną ypatingą bruožą. Jis gali atlikti tik vieną veiksmą vienu metu. Dėmesį jis gali skirti tik tai vienam objektui, vienu metu. Kartais žmonės kalba apie tokį sugebėjimą daryti daug darbų vienu metu. Ir gali netgi atrodyti, kad taip iš tikrųjų yra. Kaip ten Barbė 100-darbė, jo? Kad žmogus sugeba, kaip Napoleonas sako, darydavo daug darbų vienu metu, bet tai tik iliuzija. Iš tikrųjų, protas turi sugebėjimą, kai kurių protas turi sugebėjimą labai greit persijungti nuo vieno objekto, nuo vieno darbo prie kito, bet dirbti dviejų darbų vienu metu niekas negali. Tiesiog tas persijungimas kai kuriems pavyksta labai greitai. So if you are able to concentrate your mind on something, become absorbed in something, then all other disturbances are not possible because mind is only at one thing and it cannot attend to anything else. So that gives you a sense of happiness. Jeigu mums pavyksta sukaupti dėmesį į vieną objektą, tai protas jau nebesiblaško. Jeigu mes tą dėmesį išlaikom, jis nebegali galvoti apie nieką kitą. Tai reiškia, kad mums ateina ramybė. Ir kartu su ramybė ateina tam tikras vidinis laimės pojūtis. So that's why we can enjoy playing some game. Because when you play something, say tennis or basketball, then your mind immediately becomes concentrated there. Or you watch TV, your mind becomes concentrated. If your mind is not absorbed, you will not relish it. So this is just to give you an example that how absorbing your mind gives you happiness, because this happiness is really not coming from outside. That's only an illusion that it comes from outside. Kaip pavyzdys galim panagrinėti, kas vyksta, kai mes žaidžiam kokį nors žaidimą. Kodėl žmonės taip mėgsta kažkokius judrius žaidimus, ypač sportinius, nes jie priversti įsitraukti. Tenisas, krepšinis, panašus varžybos, kur žmonės įsitraukia pagauti azartą. Protas susikaupia į tai, ką jie veikia, į tai, ką turi nuveikti. Ir atsiranda tas vidinis ramybės pojūtis, nes protas mūsų nebeblaško, nebeverčia daryti to, aš noriu kito, jis viską pamiršta, jis susikaupia. Tačiau iš tikrųjų tas vidinis ramybės ir net tokios laimės, palaimos pojūtis ateina ne iš to žaidimo, jis visą laiką mumyse yra, tik mes jo nejaučiam, kol protas sujukęs. So anything which can make your mind absorbed, that gives you a sense of satisfaction and pleasure, because the disturbance or the suffering comes when the mind becomes agitated by different desires, different thoughts, different objects. So if you are able to fix it on one thing, then that's what is called happiness. Taigi dar kartą, tas sugebėjimas sukaupti protą kažkokią vieną veiklą ir yra tas tada tas sugebėjimas mums ir parodo, ką mes galime patirti, kokią palaimą, ramybę mes galime patirti iš vidaus. Tuo metu mes atsijungiam nuo visų tų protinių problemų, kurios mums neduoda ramybės kitų metų. So in this number 2 type of happiness and number 3 type of happiness, they're also all they're trying to do is making their mind free from something else and making it absorbed in the sense object. So the happiness actually does not come from the sense object, but it comes from within. But they're using something external to do that, and then they become conditioned by that external object. That is the problem. And then they have to suffer from that. Šitaip sukaupt protą mėgina faktiškai ir tie, kurie prisirišę prie pirmos ir antros rūšies malonumų, apie kuriuos jau šnekėjom, prie tų žemesnių rūšių malonumų. Tas malonumas, kurį jie patiria atsiduodami savo prisirišimams, iš tikrųjų ateina irgi iš vidaus. Jie patiria ir tą malonumą, kai protas
paskęsta tuose malonumuose, prie kurių jie prisirišę, jie irgi patiria tą vidinį malonumą, bet čia tas sąmonės lygis, tai kai jie nesugeba suprasti, iš kur tas malonumas ateina, jiems tas vidinis malonumas susipainioja su išoriniu objektu gaunamu malonumu, jie supainioja jį. Ir todėl ir dėl to tas prisirišimas prie išorinių objektų teikiamo malonumo tik dar labiau sustiprėja. So our soul is happy without doing anything. It's naturally happy. But when the soul identifies with the body, and body is the source of suffering, so then it starts into a suffering, it gets into a suffering situation. And to get rid of that, it hunts for happiness. And not knowing the original cause of suffering, then we start looking for happiness in external sense objects, because we think that the suffering is coming from external objects, and therefore happiness will also come from external objects. Iš tikrųjų, mūsų siela, mūsų ta dvasinė prigimtis visą laiką palaiminga. Jai nereikia jokių išorinių dirgiklių, kad galėtų patirti laimę. Ji laimę patirti gali nuolatos, visiškai nepriklausomai. Tačiau problemos prasideda dėl to, kad mes tapatiname save su materialiu kūnu. Ir tapatindami su materialiu kūnu patiriame tam tikras kančias. Ir kadangi matome, kad tos kančios kyla iš išorės, tai manome, kad laimę mes irgi galime surasti išorėje. Kaip kančios ateina iš išorės, taip matyti ir laimė ateis iš išorės. Mes šito tarsi tikimės. So why do we have the desire for happiness? Because nobody has trained us to be happy. Nobody has taught us that we should be happy. This desire for happiness is there naturally in everybody, without any discrimination, without any consideration whether you are old or young or male or female or what is your nationality. Everybody has this desire for happiness. So what is the cause for it? Tačiau susimąstyti, iš kur mumise atsiranda tas laimės troškimas. Juk niekas mums nesakė, kad mes jos turim siekti. Niekas mums negarantavo, kad mes ją patirsim. Niekas mūsų nemokė, kaip tai daroma. Niekas mums apie tai nieko nesakė. Bet kiekvienas iš mūsų, jaunas, senas, mokytas, nemokša, kiekvienas jaučia tą poreikį siekti laimės. Iš kur jis atsiranda? So the cause is very simple, that we, our real identity, we are spiritual being, we are soul, we are Atma, and we are absolutely free from any suffering. No suffering can actually touch our inner self. But when we superimpose ourselves onto the body and mind, and we start thinking that I am this body or I am the mind, then we become unaware of our own true identity, which is happiness. But because our real nature is happiness, and now we are unaware of that happiness, we start looking at happiness at the bodily level. Priežastis labai paprasta, priežastis tokia, kad mūsų tikroji prigimtis yra amžina, kupina palaimos siela. Mes tą palaimą visą laiką, tą laimę visą laiką nešiojame savyje. Tik užsimirštam, tapatindami save su materialiu kūnu ir protu. Mes užsimirštam ir tą savo laimę mes jos tiesiog nematom, mes nematom, kaip jos pasisemti. Ir kai pradedam tapatinti save su materialiu kūnu, prasideda ir kančios. So after becoming absorbed in the body, then we search happiness at the bodily level, and we search happiness, in food, in sex, in drinks,
basically these things, music. But the problem is that Atma, our soul, is spiritual, and all these other things, they are material. And material things cannot give happiness to a conscious spiritual being, because these are two different types of entities or matter or elements. So matter which is inert, which is dead, spirit which is alive by its very nature, cannot derive any happiness from here. It has to derive happiness from its own platform. Taigi, kai mes sutapatinam save su kūnu ar protu ir pradedam paskestam toje materialioj sąmonėje, mes patiriam ir kančią iš jos, ir skausmą. Ir taip pat dėl to, kad tapatinamės, mes natūraliai imam ieškoti ir palengvėjimo, išsivadavimo iš kančios, irgi toj pačioj materijoje. Todėl žmonės ir puola ieškoti pasitenkinimo, kas ten vynas, moterys, dar kažkokie materialūs malonumai, skanus maistas ir panašiai. Tačiau sielai visos šios patirtis yra svetimos, nes siela yra dvasinė, o visi tie malonumai materialūs. Tos prigimtys yra visiškai skirtingos. Neįmanoma dvasios patenkinti materialiais dalykais. Tai vidinis prieštaravimas. Mums niekada šito nepavyks padaryti. So just like you go on picnic somewhere, you go to the beach or go somewhere, some party, you may enjoy or try to enjoy at least. But actually when you come back home, you feel a sense of relief. Oh, I have come back home. So in the same way, the soul is trying to run here and there through the senses, trying to find some happiness. But actually, if it becomes situated in its own self, then it feels relief. Oh, I'm back. Galim pateikti tokį pavyzdį. Tarkim, jūs susiruošėt į kokią iškylą, kur nors į jūros pakrantę, viskas atrodo labai smagu. Ketinam smagiai praleisti laikas, ketinam smagiai praleisti dieną. Ir gali būti, kad net gana smagiai ją ir praleidžiam. Tačiau, kai grįžtam namo, mes pajuntam tam tikrą palengvėjimą. Galų gale namie. Tam tikras pasitenkinimo, palengvėjimo jausmas ateina. Panašiai ir sielai. Jinai per tas jusles materialiau, kaip per vartus, jinai vis veržiasi į išorinį pasaulį ir ieško ten malonumų. Tačiau jeigu pavyksta grįžti į vidų, atsitraukti, užmiršti tą išorinį pasaulį, grįžti į vidų, jinai pajunta palengvėjimą, pasitenkinimą. So just like, imagine if there's a ship inside deep in the ocean and there's a bird on that. So bird may fly here and there, but it will not find any place to rest. Then it comes back to the ship, and that's where it relaxes. So like that, the soul is there in the heart vision. This is where the soul is. That's why we always say, this is me. And the soul is trying to enjoy through the senses, wants to see something, hear music, smell, touch. And in this way it is going here and there like a bird. But after 15-20 hours it gets tired. Then you go to your bedroom. You lie down on the bed, close your eyes, which means stop everything, turn off the light. Say, I don't want music, stop this also. Friends, relatives, wife, children, husband, everything says, forget, let me sleep, don't disturb me now. So now what you are trying to do is that you are trying to stop all your efforts, all your endeavors which you did, and you are just trying to go within yourself. And then only you feel relaxed and happy.
Tarkim, vandenynu plaukia laivas, toli nuo krantų. Ir kartu su tuo laivu išplaukia paukštelis, kuris tupi ant stiebo ir karts nuo karto išlekia paskraidyti aplinkui. Bet jis daugiau neturi kur nutūpti. Kiekvieną kartą jis vis grįžta į laivą, atsitupia ant stiebo ir jam palengvėja. Galų gale aš tai vėl galiu pailsėti. Jis daugiau neturi kur pailsėti, tik tai tam laive. Neturi daugiau kur nutūpti. Taip ir mes panašiai. Sielos buveinė yra širdies srityje. Ir šitą visi jaučiam. Štai kai sakom aš visi kažkodėl, nors niekas neverčia, visi kažkodėl rodo į krūtinę. Tai siela gali pailsėti irgi tik tai savo buveinėje. Mes šitą patiriame. Kaip pavyzdžiui, po visos dienos, ar ten būtų įtempto darbo diena, ar malonumų vaikymosi diena, mes grįžtam namo, išsijungiam šviesą, išsijungiam muziką, visus išorinius dirgiklius. Mes tarsi atsijungiam nuo viso likusio pasaulio ir pabandom susirasti savo tą vietą, tą ramybę viduje, širdyje. Tai vat ta būsena yra panaši į tą, kurią siela gali patirti visą laiką. Natūraliai. Palengvėjimo būsena. So when we sleep, in that also we have sleep with dreams, and then we have deep sleep without dreams. So even in these two states, that deep sleep without dreams, that's what gives us real happiness, relaxation, and complete peace. Miegodami mes irgi patiriame tam tikras būkles. Viena iš jų tai kai sapnuojam, paviršutiniškas miegas, bet giliausia tokia palengvėjimo, atsipalaidavimo, poilsio, pasitenkinimo būklę mes patiriame, kai įmingame giliai, be jokių sapnų. So this happiness which one feels in deep sleep, and everybody has experience of this. There's nobody who does not have experience of it. That is not coming from any sense object. That is not coming from any external thing. And it does not depend whether you are rich or poor. It's not that rich person will sleep better than the poor person. It may be actually other way around. The poor person will sleep better than the rich guy. So that is the happiness, which is the happiness of the self, and that we always have with us. Nobody can take it away from us. Ir tam tikras laimės pojūtis, kurį mes turbūt kiekvienas, be abejo, kiekvienas esam patyrę, kai atsibundam po labai gero, gilaus, tokio ramaus įmygio, atsibundam su tokiu šviežumo, poilsio, tokiu gaivumo, tiesiog laimės jausmu. Šitas potyris, šitas jausmas yra tas vidinis sielos jausmas. Ir visai tam jis visiškai nepriklauso nuo išorinių faktorių, nuo išorinių ten juslių objektų, nepriklauso nuo to, ar mes turtingi ar vargšai. Neteisinga būtų manyti, kad tik turčius gali tokį jausmą leisti savo patirti. Faktiškai gali būti net atvirkščiai, kad turtuolis visą laiką sunerimęs, jo miegas sutrikdytas, o vargšas miega savo, sakoma, teisuolio miegu kuo ramiausiai. So, even the richest person, he likes to sleep. If happiness was simply coming from power, position, wealth, then all these rich people, they should not sleep. They already have plenty of happiness. Miegot, gerai nusnūst mėgsta kiekvienas. Jeigu iš tikrųjų laimės jausmą teiktų, pavyzdžiui, turtai, tai turtuoliai turėtų nemiegoti. Nes jie turėtų mąstyti apie savo turtus ir patirti nuolatinį pasitenkinimą. Bet taip nėra. Jie irgi mėgsta pamiegoti. Now suppose a rich person
You cannot sleep continuously for 2-3 days. And then you go to him that I can make you fall asleep, but you have to give all your wealth to me. So would you like to exchange or not? Tarkim, turtuolis dėl kažkokių priežasčių niekaip negali užmigti. Jisai kankinasi kelias naktis. Ir jūs paskui ateinat pas jį ir sakot, žinai, aš išvaduosiu tave nuo šios kančios, tu galėsi užmigti, bet mainais už šią paslaugą, suteiksiu tau ramų miegą, bet mainais už šią paslaugą tu atiduok man savo turtus. Kaip jis sureaguos? So suppose he has only these two choices, that either he can sleep or he can have the wealth. So according to you, what will he choose? Sleep, right? Tarkim, kad jis turi tik tai du variantus, tik dvi galimybės rinktis. Arba ramus miegas, arba turtai. Kaip manot, ką jis pasirinks? So sleep. And therefore sleep is actually more important than any amount of wealth, position, power, relatives. Because sleep means forgetting everything. Forgetting your dear lover, whoever, relatives. You want to forget everything and you want to sleep. Which means that forget everything and be with your own self. Aišku, kad jis pasirinks miegą. Įsivaizduokim, kad miegas iš tikrųjų tai yra visiškos užmaršties, praktiškai visiškos užmaršties būklė. Mes užmirštam viską, savo turtus, savo padėtį socialinę, draugus, giminės, mylimuosius, užmirštam viską. Ir mes vis tiek būsim linkę pasirinkti būtent šitą variantą. Tai rodo, kad ta galimybė pabūt su savim, užmiršus visus išorinio pasaulio trikdžius, tiesiog pasilikti ramybei su pačiu savim, mums yra brangesnė. And at that level of sleep, nobody is rich, nobody is poor, nobody is male, nobody is female, nobody is old, nobody is young. Everyone, we are all equal in that level. And everyone has equal right to sleep and everybody can enjoy sleep equally. No discrimination, absolutely. Taigi, tą miegą mes galim patirti visi vienodai. Visų teisės į tą miegą lygios. Toje būklėje išsitrina visi skirtumai. Kas protingas, kas vargšas, kas protingas, kas nelabai, kas vargšas, kas turtingas. Kieno kokia padėtis, visiškai nebesvarbu. Mes visi susilyginam ir visų teisės į tą ramų miegą yra vienodos. So you can maintain that consciousness even while you are awake. And that is the purpose of meditation. That the way we sleep and we understand that actually we are separate from everything else. Then when we are awake, we again identify with the body. It happens naturally. And then we start identifying. But even while awake, if with your awake consciousness you can maintain this, then you will remain happy even in your wakeful state. And you will not be bothered by anything. So that is the number one type of happiness which I am trying to explain. Kai mes atsibundam, mes vėl imame save tapatinti su kūnu, vėl pradedam matyti skirtumus tarp savęs ir kitų. Tačiau šito galima išvengti. Tam ir reikalinga meditacija. Jeigu ir atsibudę, mes pasistengsim išlaikyti tą sąmonės ramybę, kokią mes patiriam gilaus miego metu. Pasistengsim išvengti to proto kuriamų skirtingumų, priešybių tarp mūsų ir kitų. Tiesiog išlaikyti tą vidinę ramybę, kurioje visi lygus, visi vienodi. Tai patirsim tą aukščiausio lygio, tą materialią laimę, kurią ir mėginam aptarti, išsiaiškinti, kas ji tokia yra. So now when we are awake,
we are not aware of our own self. We become aware of our body, our senses, our possessions, whatever. But we forget ourselves. So if you can maintain awareness of yourself, then you will remain happy all the time. It's a simple thing. It doesn't cost anything. And you don't have to go anywhere for this. It is already there. Because we are by nature free from any anxiety, any suffering. Only thing is that we do not know this, and then we try to look for things or happiness outside, which we really don't find. Paprastai žmonės, kai jų sąmonė budri, jie pamiršta save, tą savo vidinę aš. Ir sąmonė koncentruojasi į išorinius dalykus, jie galvoja apie save kaip apie kūną, apie savo socialinę padėtį, apie tai, kad aš noriu to, aš toks, o šitas kitoks ir taip toliau. Sąmonė koncentruojasi į išorę. Ir jau prasideda kančios. Tačiau jeigu mums pavyksta net atsibudus, net su budria sąmonė, išlaikyti jos koncentraciją viduje, panašiai kaip miego metu, neprarasti iš regėjimo lauko to ramybės šaltinio, ir atvirkščiai pamirštos išorinius skirtumus, išorinius objektus ir taip toliau. Tai mes galim patirti tą vidinę laimę visą laiką. Tai labai paprasta. Niekam nieko nereikia mokėti. Jinai visą laiką čia, visą laiką su mumis ir kiekvienas gali pats šitą patirti bet kada. So for this you don't have to change your religion, your belief, or your any other position. You can remain what you are and try to become conscious of the self, your true inner being. And then you will know that actually nothing can influence you. Just like when you go in deep sleep, there is nothing which influences you. Absolutely. You may even have pain in your body, but when you go in the deep sleep, that pain does not influence you. You may have some problems in your life. You go into the deep sleep, there is nothing which is influencing you. So even when you are awake, there is nothing which influences you. We assume that it is happening to you. If you can understand this and maintain this consciousness, there is nothing which will harm you or make you suffer. Tokiai meditacijai nereikia nieko keisti, kad ir kas jūs būtumėt, kokių pažiūrų laikytumėtės, kokią religiją išpažintumėt, kokia būtų jūsų socialinė padėtis, ar turtinė, ar dar kažkokie faktoriai, jie visiškai neturi reikšmės. Nieko nereikia keisti. Taip pat kaip mes visus tos išorinės aplinkybės pamirštam miego metu, gilaus miego metu. Tie išoriniai faktoriai mūsų visiškai nebeveikia. Kai giliai įmingam, mes pamirštam išorinį kūną. Mes nejaučiam net skausmo, kol jis mūsų nepažadina. Mes nesuvokiam šitų dalykų. Lygiai taip, jeigu norim, jeigu pasistengiam išlaikyti tą vidinę ramybę atsibudę, sąmoningoj, budrioj būklėj, mes galim tai patirti. Tai labai paprasta. So these are the three types of material happinesses I spoke. Out of that, number 2 and number 3 are not desirable. Number 1 is desirable. And then besides these 3, and this was number 3, there are 2 other types of happiness. Those are much superior to this one. But I think we are not going to get into that now. We'll stop. Taigi, išnagrinėjom pirmąją, tai yra trečią tiksliau iš tų laimės rūšių. Viso labo tik vieną iš tų 3 pagrindinių rūšių, tik materialiąją laimę. Kitos laimės rūšys yra gerokai aukštesnės. Tai ta beasmenė laimė ir dieviška laimė, bet jų mes jau nebenagrinėsim, laikas baigėsi, tačiau bent šitas 3 materialios laimės rūšys išnagrinėjom
pirmosios dvi nepageidautinos, o trečioji yra bent jau pageidautina. Any questions? Gal bus klausimų? Kodėl ta būsena tokia, kaip sakykime, nu, vadinama priskiriama prie materialios laimės, jeigu, sakykime, ta visko atsisakymas, kur čia materialumas yra tame? Aš nematau jokio materialumo. Jeigu ten, sakykime, nuo alkoholio priklausomybė, nuo vaistų, tai kaip ir matai tą materiją. Sakykime, vėl kitoj formą vėl matai materiją. Kur čia materialumas? Kodėl priskiriama prie materialumo? So what's material about that kind of happiness? Those first two are obviously material because they are dependent on the material objects. But what's material about that kind? This is also material because it is coming with the help of the mind. And mind is material. So you have to concentrate the mind. So in that sense, it is a superior material, better than the other two, but still material. Materiali todėl, kad jai patirti reikalingas protas. Jos patyrimo įrankis yra protas. Ji aukštesnio lygio negu tos pirmosios dvi, bet tai vis tiek materiali patirtis. Yes. Kodėl moterys patiria laimę plypėdamos? Protas šokinėja nesvietiškai įvairiomis temomis. Kodėl moterys laimę patiria plypėdamos? Visiškai nesąmonė. Vyrai šito niekada nesupranta. That women experience such happiness when they're chattering. You know, their mind is going all over the place, every direction, every possible direction. Still, they experience such eternal happiness while talking. Because when they are talking, they are releasing their stress. Talk is a type of catharsis. And catharsis means releasing some unwanted stuff from your head. So women by nature are very emotional and they are more sensitive than men. Men are little thick-skinned. So they gather a lot of stress in their mind. And by talking, they are burning that. And therefore it gives them great pleasure. So therefore suffering for a woman is that if she has a secret to tell and the telephone is not working. This is suffering. Moteris, jūs turbūt mane pataisysit, jeigu kažką paaiškinsiu ne taip. Bet atsakymas toks, kad ta šneka yra savos rūšies katarsis. Moterys iš prigimties yra daug emocionalesnės už vyrus. Vyrai truputį storaodžiai. Ir joms susikaupia daug daugiau streso. Daug daugiau išgyvenimų negu vyrui. Tiesiog kasdienėme gyvenime jos sukaupia daug daugiau tų išgyvenimų. Ir kai išsišneka, jos tarsi sudegina tos išgyvenimus, patiria tam tikrą katarsį. Štai moteriai taip sunku būna baisi kančia, jeigu turi kažkokią paslaptį, kurią, jai patikėjo, bet jinai neturi kam pasakyti ir jos telefonas, pavyzdžiui, išsikrovė. Baisiai kankės. Ar teisingai? So there was one man, he was talking with his friend. And when he was talking, the friend asked him that actually, what is the name of your wife? So he said that I am married for last 6 months, but I don't remember the name of my wife. And this guy asked, how is that? He says, because I never get the chance to address her, she is talking all the time. Kaip tas anekdotas apie du draugus, vienas draugas klausė,
Kaip jie šnekasi apie kažką ir vienas draugas klausė, kaip tavo žmonos vardas, o tas atsako, žinai, aš vedęs jau 6 mėnesius, bet iki šiol nežinau, nes aš vis bandau paklaust ir niekaip man nepavyksta net žodžio įterpti, neleidžia man net prasižioti. So therefore, if you want to make your wife happy, don't interrupt her when she is talking, and don't give suggestions. Because she is not asking. Men think that when a woman is saying some problem, that she is asking for a solution. Actually, this is what men don't understand. Woman is not asking for solutions. Woman wants to talk. So just give them a chance, and you will have much better relationship. Taigi patarimas vyrams, kai jūsų žmona šneka, tai nepertraukinėkit jos ir neduokite jai patarimų. Jinai šneka ne todėl, kad norėtų išgirsti iš jūsų problemos sprendimą. Problemos sprendimas jai nerūpi, jai rūpi išsišnekėti. Jeigu jūs leisite jai ramiai išsišnekėti, santykiai šeimoje bus daug geresni. And if you want to make your wife really happy, I'm giving you second formula. Then never argue with her. Just agree whatever she says. O jeigu norit, kad žmona iš tikrųjų būtų laiminga, tai pateiksiu antrą laimės formulę. Niekada su ja nesiginčykit. Visada sutikit ir ji bus tikrai laiminga. Whether you do it or not do it, just agree. Ar jūs darysit, kaip jinai sako, ar nedarysit, čia kitas klausimas, bet būtinai su ja sutikit. So, you want more formulas? Norit dar sėkmės formulių? I have many formulas, but apply these two first. Nu, tų formulių yra daug, bet pradėkim nuo šitų dviejų. So how to make the man happy? How about How to make the man happy? That's not very difficult. Difficult is to make the woman happy. Because there is only one way to make a woman happy. The problem is, Kaip suteikti laimę vyrui klausimas? Atsakymas, kad vyrą padaryti laimingų nėra labai sunku. Problema yra, kaip moteriai suteikti laimę. there is only one way to make a woman happy. Problem is nobody knows it. Iš tikrųjų, moteriai padaryti laimingą yra tik vienas būdas. Bėda ta, kad niekas jo nežino. Because woman herself does not know it. Nes jo nežino net pati moteris. So any other questions? Kokie dar klausimai? Iš to pirmo pasakojimo, kai vyras sako, kad supratau, kas yra laimė, tai po vedybų. Tai ar reiškia, kad laimę galime patirti tik patyrus prieš tai kančią? Nu, atvirkščiai, bet aš kitaip persakau, supratau tą, kad sako, jis patyrė laimę. Bet ta prasme, ar galima patirti laimę nepatyrus kančios? So that first instance, that first story, when man told that he understood what happiness is only after getting married. Does it imply this No, but instance? he forgets the second Yes, part. yes, yeah, no, that he understands, but does this instance imply that we can understand what happiness is only when we start experiencing suffering? Right. But that after that it becomes little late because you still look for that happiness. Bet tada jau taip teisingai, bet tada pasidaro kiek per vėlų, nes mes norim tos pačios laimės, o jos jau nebėra. So it said that marriage is like a public toilet. Nobody really wants to stay in, but everybody has to go in. So you understand what is the happiness. The problem is you are stuck with it. Čia
Man is like a public toilet. No, marriage. Marriage, obviously. Taigi, žodžiu, visi suprato. Yra toks posakis, kad vedybos tai tarsi viešasis tualetas. Niekas nenori jame užtrukti, tačiau kiekvienam tenka įeiti. Noriu užeiti. Užeiti, taip. Kiekvienam tenka vienas priverstas. Kada čia pokštas? Klausime. What's so funny about it? It will take a little intelligence to figure that out. Čia labai sudėtingas klausimas, reikia šiek tiek, sakant. Because it is a philosophical joke. Šitas pokštas filosofinis, jam reikia šiek tiek, intelekto. Tai kada kalbėsim apie beasmenę ir dvasinę laimę, klausimas lieka, ar ne? Vienas klausimas atlieka. So the only question is when we discuss this impersonal and divine happiness. Well, first try to digest what I have said. If they have digested this, then I'll talk those. Otherwise they will have hum. So she is interested when? Whenever they have digested it. Never argue with a woman. What time? She's not his wife. Jis sako, kad tas kitas laimės rūšis aptarsim, kai suvirškinsim visą informaciją apie šitą pirmąją. Palūkės, palūkurios. Jo. Bet vis tiek nežiūrint į tai, turbūt pakviesim pratęsti šitą paskaitą, šitą laimės pažinimą, kad mūsų sielos būtų laimingos, mūsų svečiai, ir jeigu sutinkat su tuo, tai tada mes paplosime jam. So anyway, we would invite you to come back and speak of those other kinds of happiness. And if everyone agrees with this invitation, then please. Well, I will speak, but first I will test them whether they have digested it. Okay. Gerai. Gerai pašnekėsim, bet pirmiausia patikrinsiu, grįžęs patikrinsiu, kaip suvirškinat šitą pirmąją temą. Because if you don't digest this, you will not understand the other two. Nes jeigu nesuvirškinsit šitos temos, tai kitų dviejų nepavyks suprasti. Gerai, reiškia, pirmiausia, laikysim egzaminą, kai susirinksim. Ačiū Jums labai visiems, kad atėjote dar kartą. Ir noriu visus Jūs pakviesti. Noriu pirmiausia pasakyti gerą naujieną, kad jau yra beveik išversta arba visiškai baigiama išversti viena knygutė, viena knyga su mūsų svečio Satyanaraino komentarais. Jinai vadinasi Hito Padeša, tai nelabai ką sako tos pavadinimas. Tačiau tai yra praktiškai filosofiniai dialogai, kurie suprantami yra pirmiausia vaikams, bet tai yra gili prasmė, kurios supranta ir suaugusieji. Nežinau, kaip mes ją pavadinsime, kaip mes ją paaiškinsime, bet tai tikrai labai saldi filosofinė knygelė. Praktiškai tai tos išmintys, aš nedaug ką skaičiau, bet tos išmintys, kurias mes stengiamės susirašyti, ar ne? Taigi tai tokia yra knyga iš labai išaukštinto gyvenimo. Na va, tai yra tokia pirmoji gera naujiena ir mes manom, kad tiesa jau yra išversta, jau mes baigiame čia viską sutvarkyti, po to lauksime, aišku, biškį sponsorių, jeigu kas galite iš jūsų prisidėti, kad jinai greičiau išeitų, tai jinai išeis greičiau. Na, o antroji naujiena, ką aš norėčiau pasakyti, ne naujiena, jūs visi žinot, tik aš noriu pateikti kaip labai naujiena didelė, tai kad kitą savaitę nuo pirmadienio pas mus vyks
Satyanaraino pas brolių, daktaro Partapų, Čauhano stovykla, visus kviečiam dabar visu šituo būriu, biškį vietų mažiau, bet nieko tilpsime, pagyventi visą savaitę 5 dienas, pagyventi tokiu vediniu ritmu, ajurvediniu ritmu, nors tema yra ne tai, kad pragmatiška, kad sveikatos pagrindas yra mityba pagal došas, bet ten bus daug gilesnių dalykų. Aurelijus Piešinas skaitys dvasinės paskaitėlės tokias ir mes gilinsimės į labai subtilius dalykus. Kas pažįsta Aurelijų Piešiną, tai žinote, kad aš sakau tiesą jau. Na va, ir Satyanarainas jis irgi kalbės labai svarbi. Tai yra mūsų pirmasis seminaras. Mes atrodo, kiekvienam kalbame apie maistą, apie mitybą, bet tai tik prisiliečiame. Šį kartą yra užmanimas tai daryti rimtai ir giliai. Tai yra toks pirmasis seminaras, pirmoji stovykla ir dėl to visus kviečiame. O tuo pačiu daktaras Partapas irgi yra puikus vedų žinovas ir mus panardins į biškį gilesnius klausimus, tokios lygius. Tai jeigu kas dar norite, tai prašau pasirašyti. O kas norite šitas temas gvildenti nuolatos ir ne tik šitas, tai kviečiame tada dar kartą į rugsėjo 15 prasidėsiantį mūsų studijų pirmąjį kursą, kuris vadinasi praktiniai ajurvedos pagrindai. Po šito kurso čia yra daug žmonių, daugumai sėdi pirmoje eilėje, kurie baigė šitą pirmą kursą, kai kurie ir antrą kursą, ir tai tiesiog žinios, kad palengvinti, pradžiuginti tą gyvenimą, kadangi vis daugiau pajuntame, kad tai yra tas džiaugsmas viduje, tai jisai ir tampa džiugesnis. O kad pajusti, tai reikia mums vis bendrauti, kuo daugiau būti kartu ir klausytis tokių žmonių, kaip mūsų svečias Satyanarainas. Tai ačiū labai dar kartą Jums, kad Jūs buvote su mums, kaip ir viena aš pradžiu. Taip pat, Aš norėčiau paklausti. dar biškį neužgriu, taip pat dėkojam Sauliui už puikų vertimą. Man atrodo, aš pirmą kartą girdžiu tokį vertimą, kuris jau suformuluojamas į literatūrinę lietuvišką kalbą. Pajutėte tai? Tai čia kalba vertėjo patirtis. Tiesa? Kiek nebūtų ir charizmatiškų, ir labai visokių kitokių vertėjų, bet kad jau būtų perdirbta į literatūrinę lietuvišką kalbą, tai aš girdžiu pirmą kartą. Ačiū labai. Mano redaktorius būtų kitos nuomonės. Mes dar ne tavo redaktoriaus lygio esame, tai mes tokios nuomonės. Bet aš norėčiau paklausti, mane vis persekioja jausmas, kad aš čia trukdau. Nes visi viską supranta, pradeda juoktis. Gal galėtumėt pakelti rankas, kam aš čia reikalingas? Aš norėčiau pakomentuoti, jeigu galima. Jūs iš tikrųjų trukdot, bet jūs mažiausiai trukdot tiek, kiek man yra tekę klausyti. Va čia jau panašu į tiesą. Tai, ką tu sakei, buvo malonu girdėti, bet į tiesą nepanašu. Čia jau galima sutikti. Iš širdies. Ačiū. Labai ačiū, tikrai labai